Sveiki, ačiū žemimą. Ši laida yra bonus medžiaga. Tai reiškia, kad čia jungiam principą dovanotą markliui į dantis nežymą. Ir čia yra reklaminė laida. Aš draugauju su firma Vesla, bet dėmesio, aš nesu idiotas, kuris mano, kad sausa reklama gali būti įdomi. Aš suprantu, kad tai yra visiškai neįdomus dalykas. Dėl to šią reklaminę laidą aš darau taip įdomiai, kaip galiu. Ir kadangi tema man pačiam yra įdomi ir tema, kurioje aš labai mažai gaudausi, nepaisant to, kad prieš metus Vesla man pastatė saulės elektrinę ir dabar jie pratęs, išplės, aš vis dėlto esu absoliučiai žalias šitos energetikos lauke, aš nieko neišmanau rimtai. Aš intuityviai jaučiu, kad tai yra ateitis, nu taip turėtų būti, bet aš visai rimtai žiūriu žmonės, kurie sako, pavyzdžiui, tos žmonės, tuos iš jūsų irgi, jūsų tarpė tokių yra, kurie sako, elektromobilis yra šūdas dėl to, kad baterijai pagaminti yra iškasama tiek žemės, tiek buldozeris suvartoja saliarkos ir taip toliau. Ir tai irgi yra teisingas požiūris. Ir man įdomu, kaip ir daugumo iš jūsų yra dasikasti iki esmės, kaip ten yra. Šiandien mano svečias yra firmos Vesla vadovas Darius Simonavičius. Sveiki, Dariu. Sveiki. Tai aš suprantu, kad jūs dabar užsiimsit savo firmos propagandą, bet vėlgi šita publika nėra idiotai. Jie labai greit karpa, jie labai greit pajus, kur yra tuščia reklama ir taip toliau. Ir jie tiesiog išjungs epizodą ir jūs liksit be savo tikslo pasiekimo. Todėl mes turim kalbėti ne tiek apie jūsų firmą, o kiek apie patį principą. Tai bet trumpai apie firmą tada. Taip, tai Vesla gyvojo 5 metai. Esam beveik vieni didžiausių Lietuvoje, kurie montuoja saulės elektrinės privatiem klientam. Taip. Sėkmingai vystom ir saulės parkus, ir šildymo vėdinimo projektus, ir vieni pirmųjų žengiam servis ir aptarnavimo kelių saulės elektrinėm, nes nu, visgi jų pristatėm daug, pradeda po trupučiuką gedimai atsirasti, aptarnavimo reikalingi. Gedimai atsiranda nuo neteisingo vartojimo labiau, turbūt ir saulės priežiūros. Neteisingos saulės. Iš tikrųjų, iš dalies ir taip, ir nuo neteisingo tinklo. Taip. Jeigu tinkle yra elektros kažkokį tai perkritimą arba padidėjimą, tai kenkia taip pačiai elektriniai. Tai čia okay. turim atveju, kaip tik prieš atvažiuojant pas jūs turėjom su serviso vadovu susitikimą, tai būna tokių, pas tokius, kurias reikia dažnai tos gedimus turkinti. Tikrai, tinklo bėdos. Žmogus paprastas, kuris masto apie saulės energetiką savo namuose, jam turbūt dažniausias klausimas bus tas, kur ir man buvo. Gerai, mes šiandien statom saulės panelės, bet po ten 7 ar kada metų jos atsipirka, jos jau bus morališkai pasenusios. Bus kitokių. Ką jam atsakyti? Jos nuolat keičiasi, kaip ir telefonai kasmet keičiasi, bet į priekį nenusipirksim daiktų. Ne. Tai šiandien perkam tą, kas yra šiandieną. De. Ir dabar skaičiai rodo, kad 3, 4, gal 5 daugiausia metų atsipirka tą saulės elektrinė. Kiek pakartokit? Nuo 3 iki 5 metų dažniausiai atsipirkimas yra saulės elektrinės. Priklausomai nuo to, kokia yra kaina elektros. Ir kuo aukštesnė elektros kaina, to atsipirkimas greitesnis. O klimatas šyla. Saulės tik daugėja, tai atsipirkimas dar tik tai didės. Tai jos atsipirkimas tikrai geras. Garantija pačių saulės panelių yra ir 20, ir 30 metų. Tai jos tikrai tarnaus, galbūt ne taip efektyviai, kaip tos, kurios bus po 10 metų. Bet jos tikrai atidirbs pinigus ir atneš dar kelis kart tiek. Tai o kaip tada sekasi tom saulės panelėms, kur yra ant Sojuz kosminės stoties, kiek jau metų, 70? Na, nebuvau. Jos reikėtų, dar veikia, reikėtų nuvykti, pažiūrėti iš tikrųjų. Okay. Tai mūsų laida remia ir kosminės kelionės keliautukas. Apie energetiškai sėkmingą būstą aš norėjau su jumis pašnekėti. Aš žinau, jeigu aš turėčiau čia šalia savęs kokį nors supeliuką, aš be jokio gailėšiai jį užtvenkčiau, kad atsirastų tvenkinys, kad pradėtų daugiau uodų atsirasti. Ir taip odai sparnais generuotų elektrą. Ir man būtų nusispjauti ant gamtos. Aš truputį jokau. Kalbant rimtai, kas yra šiandien energetiškai sėkmingas namas, ar kaip jis vadina? Energetiškai išmanus namas. Išmanus, okay. Tai yra tokia vizija, prie kurios mes einam. Iš tikrųjų, saulės elektrinės tai yra tik tai viena iš dalių energetiškai išmaniam name. Ir nuvilt ar nenuvilt galima klientus, bet saulės elektrinė pasistačius dar netampa klientas nepriklausomo visiškai nuo elektros generavimo. Ypatingai prie dabartinės geopolitinės situacijos, jeigu nutrūktų tinklas, dėja, bet vien tik tai saulės elektrinė turint ant stogo, jinai nieko nepadės. Reikia ir kaupimo sistemos, reikia baterijos. Ką užtikrina baterija? Baterija jau ji geba bendrauti tiesiai su birža ir ji geba pagal tam tikrus nustatytus parametrus įsikrauti pigios elektros, jeigu nėra generacijos iš saulės. Jinai gali naktį, kaip pigi elektra, įsikraut. Išsiplėtimo bakelis.
Praktiškai taip. Mhm. Tik tai jisai yra ribotas pakankamai. Ja, ir galima ryte per piką naudot elektrą iš kaupimo sistemos. Mhm. Galima tada dieną užsikrauna iš saulės. Mhm. Baterija vakare grįžus naudot iš baterijos vėlgi tą pačią elektrą. Tai iš energetiškai išmanus namas tas, kuris geba prisitaikyti prie gyventojų įpročių ir jam patiek naudojimui pigiausią energiją. O gali būti išmanus namas, kur būtų įmontuoti lazeriai, kurie daug ryja energijos tam, kad būtų nušaunami idiotai kaimynai, kurie šunį lodo arba žoliapį užsiveda. Tai uodai, kurie preauks prieš užtvento upelio. A, tuos vadus pavarytų. Baterija, aš esu matęs, generalinis paprasto žmogaus mąstymas apie bateriją yra labai paprastas ir labai teisingas. Baterija sensta, baterija yra žiauriai brangi ir baterija rytoj bus tikrai pigesnė negu yra šiandien. Taip, čia kaip ramas, SSD diskai, tausia, šiandien jie papigiaiskai. Taip, tai lygiai taip pat ir su baterijom, taip jūs dėvisi, bet šiai dieną jūs daug tūkstančių ciklų atlaiko. Jas 10 metų, 15 metų jų tik turėtų užtekti, aišku, su kažkiek tai mažėjančia. Žiūrėkime, kaip telefonai buvo prieš 20 metų. Reikėdavo krauti tik tai iki 100% ir nedaug dėvę nepalikti ilgiau, nes jinai dėvisi. Ir tik nusipirkęs turėjo 3 kartus ir pakrauti šiuotui. Visiškai iškrauti ir dar pakrauti. Tai... Aš apžiūrėjau, mano pirmas Sony Ericssonas, 98-ais aš jau turėjau. Tai būt kaip dviejų stiklinių dydžio. Panašiai ir tokia antena buvo priglūdusi ir atsisukdavo taip, ir jis turėjo funkciją iškrauti bateriją. Ai, netgi taip, taip šito aš nematęs. Patys pirmieji, va, to tipo baterijos. Gal tai būtų vos aš jaunesnis. Tiesiog paspaudė ir jinai išsikrauna tam, kad jinai ilgiau tarnautų. Taip, o dabar turim ličio jonų baterijas, kurios puikiausiai atlaiko bet kokius krūvius. Tai tose kaupimo sistemos yra pakankamai protingos technologijos įdiegtos. Taip. Jos kažkiek tai nusidėvi, bet jos užtikrina, vat, būtent kaupimo sistemą ir užtikrina nepriklausomybę energetinę. Tai tik ją pasistačius, saulė krauna, tinklas krauna, jinai stebi kainas, gali pagal tai prisitaikyti prie gyventojų įpročių, pagal tam tikrus nustatymus. Ir va tada galima sakyti, kad jau žmogus gali būti energetiškai nepriklausomas. Mm. Netgi galima nustatymus padaryti, kad žmogui pilnai neišsikrautų bateriją, kad jeigu įvyktų kažkoks tai nutikimas, bomba numestų ant šalia stovinčio stulpo. Ant kaimynų kuršuo loja, tai aš nieko prieš. Bet jeigu ten stulpo stovi šalia. A, tada blogai. Tada blogai, bet tada reikia kaupimo sistemos. Tai jeigu toks atvejis, tai kol pakeis elektrikai stulpo, tai galima gyventi puikiausiai iš tos kaupimo sistemos. Ar galima teikti, kad šių laikų baterijos, aš mačiau populiariajame internete jau Tesla liktai gamina, kad šių laikų baterijos, tai tos didelės spintos turbūt dydžio dūros, jos jau yra apsimoka įsigyti? Tai yra nuo mažos spintelės dydžio iki didelės su antresolium, kaip ten sakydavo, su vietiniais laikais, iki tokios spintos dydžio. Taip. Tai priklausomėm to, kiek norit būti energetiškai nepriklausomi. Mhm. Tai mažos spintelės dydis gali pusdienį dieną galbūt išlaikyti priklausomį nuo poreikio. Ir joje turi savo... Šito vietoj sustokio, mažos spintelės dydžio baterija, jos kaina būtų kiek? 5, 6, 7 tūkstančiai? Turbūt arti 10 gal, bet taip pat kaip ir saulės elektriniam yra parama, ir nukrinta tada iki kokių 6, galbūt 5, 7 tūkstančių tame tarpe. Ir jeigu paskaičiuotumėm, kiek mes ten pasikaupėm, kiek naudojam pigesnės elektros, negu kad piko metu, atsipirkimas vėlgi bus nuo 3 iki kokių 6 metų. Tai... Gerai, 4 asmenų šeima su bedujų šildymo, tik elektra, tarkim, darganota rudens dieną, kai nėra minuso, bet kai yra, tarkim, plus ten... 5 ir šildytis reikia. Būstas yra, tarkim, ten kokių 80 kvadratų ir bakas vonio yra šildomas. Ir toks, kokio dydžio reiktų baterijos, kitaip sakė? Aš labai grubiai galėčiau taip spėti, kad gal pusdienį iki dienos galbūt ištemtų tą bateriją. Mhm. Priklausom nuo to, kokie kiti būtų renginiai naudojami. Tai... Nu tai kiti renginiai, kas lygintuvas, lazeris, kaimynam šaudyti, odavo. Okay. Okay. Tai jau šis tas, bet kalbant apie energetiškai išmanų namą, tai reikia kalbėti apie visas aplinkų sistemas esančias. Ir šildymo sistema, tas pats oras vanduo ar oras sistema, krovimo stotelė. Ir jos turi sąveikauti tarpusavyje. Ir, tarkim, vandens pašildymas turėtų vykti būtent energetiškai išmaniam namui
valdant, turėtų pašildyti tą sistemą tada, kada pigi elektra, tada, kada ne čia ir dabar reikia, bet prieš tai turėtų paruošti. Tas kompiuteris priima sprendimą čia ir dabar momentiškai. Jis pagal tam tikrus nustatymus, jisai prieš tai, kada reikės, turėtų priimti tą sprendimą. Mhm. Ir aišku, svarbus dalykas, turbūt tas technologija vystysis ir bus galima kaip telefonė nustatyti tam tikrą aplinką. Aš atostogauju, aš dirbu, aš aktyviai dirbu, arba man savaitgalis. Ir pagal tai sistemos turėtų nustatyti aplinką nuo vagių, kad kai vagis eina į elektros, jis atsisėda į elektros kėdę. Ir tas lazeris šauna. Taip, damuša, kontrolinis šūdai. Ženklas, gerbiamas vagė, prašom čia atsisėst, prisėstų pailsai. Tai visą tai ateitis yra. Ir tarkim, irgi automobilį kraunant, grįžau iš darbo, pasikišau į stotelę automobilį ir tikriausiai neturėtų iškart pradėti krauti, nes tuo metu brangi elektra. Naktį, jo. Jisai turėtų palaukt, kol žmogus nueina miegot ir tada visa sistema jau atsipalaiduoja nuo elektros didelio krūvio ir perina prie automobilio krovimų. Automobiliui pakrauti kiek reikia 2-3-4 maksimum valandų. Per tą laiką, prieš pat rytą, kada pigiausia elektra pasikrovė į automobilį ir važiuoja pigiausiai. Ir tie dalykai, jie pakankamai sutaupi žmonėm kaštų energetikai. Gerai, mano atvejs. Mano čia namas yra tas korpusas, kur mes gyvenam. Ir čia studija. Bendras plotas yra šiaip didelis. Čia aš, kiek čia, 3-400 kvadratų. Aš dabar, tai ir žinant, kad man, aš turiu dabar jūsų įdiegtą 10 kW elektrinę ir mes dar praplėsim, tai man reikia pirkti bateriją ar dar ne? Reikėtų statyti bateriją, ypatingai, kad nenutrūktų filmavimas, turbūt, nes čia pagrindinis dalykas. Čia būna kartais idiotų, kurie vis dar atjungia elektrą. Aš suprantu, statybės ar panašiai, bet pastarojame tu taip padažnėjo, matyti daugiau, kad čia status žmonės. Taip. Tai būtent baterija ir padėtų to dalyką įsifręsti. Tai upsis, uninterrupted praktiškai, power. Praktiškai tas yra. Mhm. Tik tas yra išmanus, programinė įranga. Bet jeigu aš perku tą bateriją tik tai tam, kad man įvykus čia elektros dingimui, aš galėčiau toliau filmuoti, tai čia per didelę, aš galiu ir palaukti. Turbūt, kad didoka prabanga, bet jeigu ją prijungus prie biržos ir sukonfigūravus taip, kad jinai šiek tiek pabalansuotų energetikos kainas, jau tas atsipirkimas visai kitaip atrodo. O mes net nekalbame apie tai, kad baterija statoma primityviuoju būdu, aišku, jinai būtų statoma išmaniai į tinklą su kompiuteriniu valdymu. Į tinklą statoma su elektrinė pajungimo, nes jis jungiasi per inverterį saulės elektrinės. Ir tada čia tas fronius, kur pas mane laukia. Mikrobangų krosnelį, kur ant sienos kabo. Daikto firma vadinasi fronius, čia kaip mano alter ego bronius, tik tai F raidė, man labai patinka, mano mylimiausias prietaisas. Labai nedaug reikia pakeisti. Jo, aš paprašysiu grafiti vandalo, kad užpurkštų ir B parašytų. Okay. Nes tas daiktas beje laukia stovė. Pastatėm pradžiai čia studijui. Ir man niekas nepasakė, kad jis taip už, sakau, hebra, negerai, tai pastatė lauke, jis gali lauke būti. Jo, toks darbas. Na. Stogelis yra, kas galėtų pagalvoti, elektra ir lauke, elektros appliances. Tai, o išmanus namas, ar ta sistema, tas know-how, ta technologija, kai išgrėžiama giliai ir geoterminis šildymas, čia jau pasenusi technologija? O ne, vis dar naudoja ją. Bet taip skepticizmo išgirdau balsą. Jo naudojant santykinai nedaug. Mhm. Jeigu, tarkim... Čia, leisiu, aš prašau, kad pertokiu, nes labai entuziastingas. Čia gali būti dėl to, kad saulės ir vėjo tapo mažiau kaštinga įsigijimo požiūrių ir labiau efektyvi tiesiog. Gal reklamos trūksta, bet labai paprasti skaičiai. Mhm. Jeigu šilumos siurblių, kurie elektrą šildo namus iš įdiegiamo Lietuvoje kokie 10 tūkstančių per metus, tai geotermiko kokie 1000-2000. Taip, bet kodėl įdomu? Tai man sunku iš tikrųjų pasakyti. Tai čia gal būtų palyginimas geoterminis šildymas kaip fabrikas kūrenamas, tarkim, dujomis. Ir telefonai, kurie tuo metu buvo labai seni ir nepatogus, o šiandien jie yra kosminių technologijų jau simbolis. Ir tai būtų turbūt su atsinaujinčiais, šiuo atveju saulės baterijom. Galima tokią sąsają padaryti. O telefonas labai teisingai pasakėt. Nuo per 20 metų kaip prieš 20 metų buvo serveris, didelis ir galingas, tai dabar mes turim telefoną rankoje tą patį parametrį. Absoliučiai. Tai... Čia evoliucija tai tolygi informaciniai revoliucijai. Kas yra abu vieno medžio vaisiai, tiek telefonai, tiek informacinės technologijos. Aš kalbu apie internetą. Sėdi prieš jūs skeptikas, kuris prisiklausęs visokių
visokių istorijų, bet tai, kad tai neapsimoka, ką jam sakytumėt. Ir tokių, aš manau, yra mūsų žiūrovų. Skeptikus. Tai dar jau perspėjau, čia yra protingi žmonės, čia be jokių reklaminių. Skeptikus dažniausiai, jiem geriausiai veikia skaičiai. Mhm. Tai jeigu turi suvartojimą, kiek suvartoji vidutiniškai arba dienos metu galima į Excel lentelę pridėti, kiek ta pati 10 ar 15 kW elektrinė sugeneruoja elektros saulėtą dieną, kiek reikia pasikaupti ir matematika iš karto parodo. Tai su, mes tokius skeptikus, su tokiais skeptikais susidurėm kasdieną. Mhm. Mes per mėnesį pastatom daugiau negu 200 saulės elektrinių ant namų ir dar bent po keletą verslo parkų per mėnesį. Tai tenka įrodinėti tokiems skeptikams pakankamai dažnai, bet Exero skaičiuoklė jinai parodo ir gali pats įsives skaičius, pasižaisti ir puikiausiai mato atsipirkimą netgi metais. Ir... Jūs Excelinat Excelio skaičiuoklėse? A, ten labai paprasta, Excelis yra labai didelis įrankis iš tikrųjų. Ne, čia žodžių žaismas tiesiog, Excel yra. Excelis ar veiksmažodis geras. Nu, gerai. Tai dabar, ar apsimoka šiandien pirkti, mano atveju, pavyzdžiui, tą didelę bateriją, ar geriau palaukti. Ir apskritai, kodėl žmonija, aš mačiau populiariojoj internetinėje erdvėje paveiksliukų labai patrauklių įdomių, ten nuo to, kad stipriais lynais į oro pakeltas diržablis su, oro, su vėjo turbina, kas atrodo, nu, Marso, reiškia, užkariautojų, ten yra vėjo. Arba yra tokių, aš mačiau, labai grafiškai dailiai nupieštų dieną į dugną variklis traukia oro pūslę, prūdę, naktį paleidžia, čia kruonis gaunasi, ir kyla ir suka ir gamina. Kodėl žmonė iki šiol neturi šitų dalykų tiesiog buityje? Kodėl mes kalbam apie tokią absurdą kaip elektros bateriją? O elektros bateriją kaupt. Dar taip, bet tas... iš šaldytuvo elektros nepasidėsim. Tai iš tikrųjų yra saulė, yra taip. Vėjas, yra... yra kokios dar šitos elektrinės, yra vandens generacijos. Taip, bet mano klausimas, kodėl mes neturim mažo kruonio kiekvienoj sodyboj? Galbūt labiau ne mažas kruonis būtų įdomu, o mažas atomas būtų dar įdomiau. Bet taip, bet atomas ir nu, negalima. Taip, bet jeigu mes jį turėtume mažoj dėžutėje, mes jį pasididam ir mums tūkstančių metų ištenka. Kažkada taip ir bus. Tai aš girdėjau kalbas prieš kur gal kokie 10-15 metų, kad tokie dalykai yra, bet čia nežinau, ar turbūt tarp sąmokslo teorijos ir realybės. Turbūt galbūt galėtų būti kažkoks konteineris, kurį pasistatom rajone ir mums visam rajonui ištenka tūkstančių metų į priekį. Tai galbūt taip išskaidyti atomų dar negeba, galbūt dėl saugumo sumetimų. Na, tai kaštų ir naudingumo tas žirklės matyti dar nėra geros. Tai, turbūt, bet tokių dalykų kaip vėjo, netgi mūsų klientai netgi prašo, sako, dar man prie saulės, sako, dar vėjo pastatyk. Mhm. Bet vėjo kol kas pakankamai didelį triukšmo kelią. Jeigu čia pas jūs inverteris broniaus. Broniaus. Labai didelį triukšmą kelią konvertuodamas tą elektrą. Tai... Aš čia, kad neišsigąsiu žmonės, nėra didelis triukšmas. Jis didelis yra tuo požiūriu, kad čia studijoje jis jau nepageidaujamas. Tyloje jau yra didelis. Taip. Tai vėjas jisai pakankamai irgi kelia triukšmą, tokia vibracija. Mhm. Pažiūrėkime, ir vėjo parkai pakankamai toli nuo namų stovi. Taip. O jeigu tik arčiau namų pastatyti, iš karto bendruomenė sukyla. Ne bendruomenė, tam galvijuomenė. Ir tokių, ir tokie. Jis ten atvažiuoja Aleksutis ir sako, šitas monstras, jisai infragarsai, iš kažkur sako, kad infragarsas yra skleidžiamas. Kas gali būti šiaip tiesa? Yra teorija, kad garsas ir gydo ir susargdina, tai ten jau yra garsų terapija, hercai ir visa kita, čia kita turbūt. Infragarsas yra žemiau 20 ir yra teorijų, aš nežinau, kiek jis yra tikroviškos, kad infragarsas kažkuris jo dažnis, ten mažiau 20, tai ten 5 ar 7, aš nežinau, tam tikrų intensyvumų decibelais žmogui sukelia panikos nuotaikas. Šitas yra, beje, buvo atvejis Rusijoje, neteko skaityti, ant kažkurio kalno turistai 5 ar keli žuvo. Čia 70, turbūt kažkelintų, 80 kažkelintų metų istorija. Mhm. Nepamenu, kaip vadinasi tos tragedijos vieta. Ir mokslininkai niekaip negalėjo suprasti, kas nutiko. Mhm. Rado, kad žmonės vienas pusiau nuogas lipo į medį, kitas dar kažkur tai. Tai jie priejo prie išvados, kad vyko kažkoks tai ar griūtis, ar dar kažkas. Ir būtent garso kažkokio banga atėjo, kuri žmonėm iki pamišimo lygio išvedė iš pusiausvyros ir jie tiesiog žuvo taip išsitaškė šaltą naktį.
Bet kadangi tai buvo Rusai ir Rusijoje, tai gal čia buvo paprastesnė priežastis. Pavyzdžiui, atsivėrė dangus ir Dievas jiems pasakė, kad komunizmas yra neteisinga doktrina. Būtent tuo metu tai ir buvo. Okay. Aš kažkur skaičiau apie digerius. Digeriai yra tie, kurie turi tą keistą ir gana mielą potraukį naršyti po požemius. Tai yra kanalizaciniai vamzdynai miesto, tie požemiai ten, kur baisu, kur aš gyvenime neįčiau. Ir vienas iš tokių prašytojų teigia, kad kartais giliai ten po žemę, ten nuo 40-200 metrų, kartais užėina nei iš šio, nei iš to paniką. Ir jis atributuoja tai būtent tam infragarsu, kažkokia matyti judančiai. Gali būti dujos arba infragarsas. Tai va, tą reikia turėtų pažiūrėti, nes po žemė irgi kaupiasi dujos. Tam tikram gylyje, tam tikros. Tai dujos kaupiasi ne tik žmonėse, bet po žemė. Visur. Ne tik lavonuose, bet... Tai žemė irgi kaip organizmas gyvas. Žemė yra geras pirdalas. Grįžtame prie išmanaus namo. Iš esmės mes turim tada telefone programėlę, kurioje būdami berniukščiai mes galim žaisti ir padaryti taip, kad ten būtų taip, o ne kitaip. Ne? Tik nemusižaist turbūt. Tik nemusižaist, jo. Nes faktiškai telefoną turi sukeliauti į tam tikrą įrenginį, turi sukeliauti visi prietais elektroniniai. Yeah. Ir telefono programėlės pagalba būtų galima valdyti jų kaip funkcijas, kaip veikimo laikus. Šis pažiūrėjau, pavyzdys būtų, šiuo metu elektra brangi, ten vidudienis, dėl to mes į radiatorių paleidžiam dabar jau dujomis šildomą vandenį. Taip? Galima šitai padaryti, arba galima ta pati baterija įsijungia ir jinai jau nebeima elektros iš tinklo, o ima iš baterijos tuo momentu. Arba įjungia dujinį katilą, arba dar kažką. Iš baterijos, iš panelės norėjot pasakyti? Iš baterijos, okay. Ne iš panelės. Jeigu tai yra, tarkim, žiema ir net nesigeneruoja elektrą per iš panelės, tada imu iš baterijos elektrą. Arba, tarkim, tam tikras skalbimo mašinos, šiuo metu elektra brangi, pas mane baterijoje neprisikaupia, o saulė negeneruoja. Mhm. Tai aš galbūt skalbimo mašinos šiuo metu nejungsiu. Mhm. Ja užstatyti galima, bet jinai turbūt pradės tik tai tada, kada namas nuspręs, kad ta elektra yra energetiškai, ekonomiškai. Šiais laikais moteris puikiausiai susitvarko, jis ten nepatingai persiskaityti instrukciją ir bluetooth'u valdomą skalbimo mašiną įgrūda tą visas prasmirdusį, surūgusį, reiškia, skalbalą. Ir eina savo, su draugiam vinelio ger. Ir žino, kad mašina įsijungs tada, kada jai reikia, ne? Kada geriausia bus. Kada geriausia bus. Ja. Kada geriausia, efektyviausia, kad ar tai žmonai ant, ar ten moterį ant vyno užtektų taurės. O, tas taip, tas labai svarbu yra. Bobas be vyno negali. Dėl vėjo, tai jeigu aš, pavyzdžiui, užsimanau ir man nusispjauti kaimynus, nes jie durniai ir jų šunys loja, ir pastatau vėjo malūną čia, kuris įstatymiškai leidžiamas, bet kelia akustinę taršą. Jūs padarytumėt man tokį malonėlį? Ne pirmą klausimą turiu, bet vis tik suderinimo reikės su kaimynės. Palygitai mano revolveriui. Nebent po to, kai lazeriai suveiks, tada jau galima į prie to klausimą. Čia kaip yra tas posakis, tu gali sudylinti su žmogum gerų žodžių, bet tu kur kas greičiau su juo sudylinsis gerų žodžių ir revolveriu. Taip. Po jo jau galim be derinimo. Dažnai, aš Facebook'e matau mano draugų tarp yra tokių, kurie yra daihardiniai elektromobilių fanai ir tokių, kurie yra daihardiniai nekentėjai. Abi stovyklos man truputį komiškos ir aš kaip tas saulės panelės siurbiu energiją iš jų ginčių. Bet yra kredibilus argumentai elektromobilių priešininkų ir tai galiotų. Aš dabar linkstu link to išmanaus namo elektrą saulės paneliam, tarkim, užmaitinamo. Ir tie elektromobilių nekentėjai sako, priveda tokią alegoriją, pateikia, kad įsivaizduokim, kad automobilis užpilamas degalais kažkur miške, kol jis davažiuoja iki miesto, išsipila ten kažkur ten 15% degalų, tada išsipila dar. Jie kalba apie tai, kad elektra nėra akmenukas, kuris įdėjo į kišenę ir jis amžinai ten gulės. Jį tiesiog turi polinkį išsibezdėti. Bet turbūt, jeigu mes paliksim baką benzino ir mašiną, nežinau, kiek metų, kol jau tas automobilis visai surūdys, tai turbūt ir tas benzinas ten nekažkiek. Bet čia mes kalbame labai ilgą laiką. Taip, bet elektra, nu, jinai, tiek, kiek mes važiuojam, tiek jos tik pilnai užtenka. Aš važiuoju su plagininiu elektromobiliu ir tokio dalyko, kaip išsikrovimo savaiminio, aš net nepastebėjau. Prieš tą įmonę, kur vadovau, turėjom elektromobilį, visišką elektromobilį. Tokio dalyko net nepastebėjau. Kiek turėtum jį laikyti ant kiemo ar gatvėje, kad jis išsikrautų?
Kita vertus, vagiai elektros dar nuo senai mesgi mokam du laidus ant stulpo užmėti ir pasikrovi. Čia tie, kurie gyvenime nepavyko tapti pakaruokliais, jie tada tapo elektros vagiais, netyčia atrado, kad galima iš laidų ne tik savo kartojos pasidaryti, bet ir pavokti elektros. Ir gyvenimas nušito. Gerai, tada visai baigiant, mes turėsime čia studijoje ir kitą žmogų iš Veslos, čia tas, vadinkime, inžinierius, kuris čia karstasi stogais ir vadovavo brigadai. Kostas, kitoj laidoj, dėl to mes paliekam ir jam klausimą, daugiau tokių techninių, daugiau tokių berniukštiškų, bet aš pabaigiu noriu pasakyti, kad man mintis elektrifikuoti saulės panelėmis savo šitą ūkį kilo on a whim, anglai sakytų. Ir iš kažkaip kaip iš dangaus atsirado šitą firmą, ir taip aš atvirų tekstų reklamuoju, nes aš savo kailiu patyriau, kaip su jais yra faina. Ir šitie vaikinai čia tiesiog staigiai viską padarė. Ir aš netgi pasakiau, žiūrėkit, aš esu senukas. Ir aš man ten tuose valdiškuose interneto puslapiuose, kurie ten matyt, norint laimėti konkursą, juos padaro patys didžiausi durniai, kokie tai gali būti prileisti prie interneto. Tai yra neintuityvų ir klaiku. Aš turiu minėti tos visus kompensavimo dalykai iš valstybės. Tai Veslos žmogus Kostas man atėjęs prie kompiuterio viską sudėliojo. Man nieko nereikėjo daryti. Ir aš jau gavau iš valstybės šitą kompensaciją. Tai kodėl stalas tušės dar? Tai fanta, pas tave vodkė. Na, tada gerai. Tai aš tikėjausi, kad nepaisant to, kad tai čia yra akivaizdžiai reklaminė laida, bet tai yra ir teisybė sakanti laida. Aš visiškai čia jums nemeluoju, aš labai rekomenduoju ir ačiū, jeigu dažiūrėjote iki čia ir mes dar su Kostu pakalbėsim labiau techniniais klausimais, sekančiam mūsų sutikime. Dariu, ačiū labai. Dėkui, laika.